Žmogaus judesis, gamtoj judesis, vėjo judesis, žmogaus akių judesis, rankos judesis, minties judesis, kažkur galbūt, taip sakant, žmonių santykių judesis. Visą tai aš apibūdinu kaip judesį ir mes bandom šitą judesį įvaldyti, bandom jį jausmų judesiais, kančia, laimė. Aštrus judesiai, šuolis, emocija, žvilgsnis. Visas arsenalas tam, kad išreikšt mintį. Bandom sumegst kalbą. Kalbą, kuri parodytų visą žmogaus grožį, visą žmogaus, taip sakant, emocinį plotį. Ir tos elementus surastas naujas formas, mes bandom panaudoti spektaklių minčiai. Išreikšt tiksliau mūsų pasaulį, pasaulėjautą, suvokimą.